kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriška virtuvė. Ir vėl. Kaip ir kiekvieną sekmadienį 12 valandą kažką gaminsime. Taip. Šiandieną vyriškoj virtuvėj korėjietiškos salotos. He. Korėjiečiai turi ciklą salotų pavadinimu he. He salotos darosi iš baklažano, virtos jautienos, virtos vištienos, žalios jautienos. Mes šiandieną darysim he iš vištienos sparnelių. Jeigu yra noras pabandyti padaryti salotų pavyzdžiui iš žalios jautienos, rašykit, mes jums parodysim. Šiam patiekalui reikės vištienos sparnelių, žalumynų, pomidorų, paprikos, svogūnų, česnakų, čili, morkų, cukraus, čili miltelių, druskos, kalendros, paprikos, sojos, pipirų, aliejaus. Korėjiečiai naudoja savo salotose visada acto esenciją. Taigi mes naudosim 70% maistinę acto rūgštį. Supjaustom svogūnus pusiau žiedais. Svogūnus supjaustėm. Ugnis maksimum. Aliejus įkaito. Dedam svogūnus ir apkepinam. Taigi, svogūnai apkepė, dedam sparnelius ir apkepam, kol bus pilnai iškepę. Tam, kad nepridegtų, reikia dažnai pamaišyti. Kol kepa sparneliai, patarpokim morką. Čia nusipirkai korėjietišką tarką? Jo, tikrą tipo, tipo tikrą korėjietišką. Daugiau Kinija kvepia. Jo, jo, čia. O, jau išmokai morkas drožt? Tai kiekvienos, supranti, tarkos reikia prisitaikyti. Tai jauna tarka, tai nelabai, ne? Nu, bet, taip sakant, senas arklys vaga pataisė. Panašu, kad jau viskas eina į pabaigą. Sparneliai iškepė, nukelsim kazaną nuo ugnies. Sutarkavom morkas, dabar supjaustom svogūnus pusiau žiedais. Dabar susipjaustom čili. Kaip tas mūsų čili. Jedrionai. Tai yra stiprus. Jeptara reikia. Vieną užteks. Jaustom pomidorus. Papriką. Paprika juostelė, plonai. Kuo plonesnė juostelė, tuo skaniau. Morka, svogūna, čili, pomidorą, papriką. Dedam į apkepintus sparnelius. Į dar karštą kazaną išmaišom. Įdėkim druskos pagal skonį. Į druską neįsijauskim, nes dar dėsim soją. Dedam 3 šaukštus sojos. Maišom. Dabar įpilsim 2 valgomus šaukštus acto rūgšties. 70%. Įdedam cukraus. He salotos be česnako, tai ne salotos. Česnako įdedam negailėdami.
Įdėjom 7 skilteles, maišom. Korėjietiškos salotos yra lengvai aštrios. Aštrumas turbūt yra išskirtinis bruožas šių salotų. Dedam kalendrą, 2 valgomus šaukštus. Dedam papriką, čia yra saldi paprika, 2 valgomus šaukštus. Čili pipiras. Įdėsiu 1/2 arbatinio šaukštelio. Įberiam juodų pipirų, šviežiai maltų, 1/2 arbatinio šaukštelio. Kvapas nuostabus, vaizdas, manau, patys matos. Šventinės salotos ant jūsų šventinio stalo. Pasipjaustom žalumynų. Petražolė, kalendrą. Uždarome dangtį ir leidžiam salotom pastovėti 10 minučių. Pagaminome korėjietiškas salotas. He. Persnim. Jos atrodo nuostabiai. Tai tikrai galiu pasakyti, kad salotos gali papuošti jūsų šventinį stalą. Siūlyčiau, paragaujam. Ragaujam. Turbūt tas pipiras man. Korėjietiškos salotos yra lengvai aštrios. Ko trūksta gerai? Šitom salotom. Aštru, alaus trūksta. Abaginu. Nieko. Tuoj praeis. Kažkada esu skaitęs komentaruose, kad pas mus trūksta lengvų patiekalų prie alaus. Manau, tai šitas patiekalas kaip tik tinka prie jūsų alaus stalo. Taigi sveikinam visus ir linkiu, kad nenustotumėt žiūrėti mūsų vyriškos virtuvės kanalo. Taigi, jeigu dar nesat užsiprenumeravę mūsų kanalo, būtinai tai padarykite. Galite mūsų aplankyti Facebook'o grupėje. Pasaulio patiekalai gaminame Kazane grilyje. Visiems linkime gero apetito. Džiaugsmo jūsų pilvui. Iki kito sekmadienio, 12 valandos. Iki.